Išbandysime Blend įrankį, kuris yra Toolbox įrankių juostoje. Lietuviškai verčiant, tai galima sakyti perėjimo efekto įrankis. Naudojant šį įrankį galime iš standartinių figūrų, pavyzdžiui, tokių kaip apskritimas, kvadratas, trikampis, žvaigždė ar bet kokia kita paprasta figūra, arba galima sugrupuoti ir keletą figūrų. Taip pat galima naudoti raides, galima naudoti simbolius ir iš tų figūrų, naudojant įrankį Blend, galime sukurti sudėtines figūras, piešinius. Kai mes darome perėjimą iš vieno objekto į kitą, perėjimas vykdomas keičiant tiek formą, tai gali būti dydis ar pati forma, tiek keičiant spalvą. Matome lape pavyzdžius, kurie yra padaryti naudojant Blend įrankį. Štai pavyzdžiui pirmas. Matome snaiges, forma yra ta pati, tačiau perėjimas daromas apskritimu ir keičiant spalvą. Taip pat vidurinis apskritimas, tai matome vėl perėjimas keičiant spalvą. Toliau kitas pavyzdys, tai perėjimas naudojant teksto simbolį, raidelę A, vėlgi keičiasi tik spalva. Toliau turim pavyzdėlį, kur darome perėjimą iš didesnio apskritimo į mažesnį. Štai pirmas pavyzdys, kai perėjimas yra padarytas, kai objektai, tiek vienas apskritimas, tiek kitas, yra bespalviai, tai yra neturi užpildo spalvos. Gauname štai tokį objektą. Ir kitas perėjimas yra padarytas, kai objektai, tiek vienas, tiek kitas, yra baltos spalvos. Štai matome, kad figūros gaunasi kitokios. Kitas pavyzdėlis, kaip galim padaryti perėjimą iš vieno simbolio, štai šypsenėlį į kitą simbolį. Galima padaryti perėjimą lanku, galima, pavyzdžiui, padaryti perėjimą spirale, galima padaryti perėjimą pasirinkta trajektorija, pavyzdžiui, S raidele. Taigi pabandykime naudoti šį įrankį ir pasižiūrėkime, kaip jis veikia. Nupieškime vieną formą, pavyzdžiui, apskritimą ir nuspalvinkime jį raudona spalva. Nupieškime kitą formą, pavyzdžiui, stačiakampį ir nuspalvinkime žalia spalva. Pasiimame įrankį Blend ir darome perėjimą iš vieno objekto, paspaudžiu pelę, laikau nuspaudusi ir tempiu ant kito objekto. Štai gavome perėjimą iš apskritimo į stačiakampį ir matome, kad kinta ir spalva, ir forma. Viršuje savybių juostoje dar galiu keisti efekto nustatymus. Pavyzdžiui, galiu pasirinkti, kiek tarpinių figūrų bus, daugiau ar mažiau. Taip pat galiu objektus išdėlioti pasirinkta trajektorija. Pavyzdžiui, jeigu jos noriu išdėlioti apskritimu, nupiešiu apskritimą, pasiemu įrankį, su kuriuo dariau perėjimą pažymiu, tuomet savybių juostoje atsiranda mygtukas naujas kelias ir nurodau, kad išdėstyti šiuo pasirinktu apskritimu. Štai turiu objektus išdėstytus apskritimu. Šiuo apskritimu galime juos tampyti
Ir dabar jeigu norime panaikinti apskritimą, jo paprasčiausiai ištrinti negalime, nes jeigu pažymėsiu ir bandysiu jį ištrinti, tai išsitrins visi objektai, beveik visi, bet apskritimą galima panaikinti, pakeičiant jo spalvą, tai yra jį padarant nematomą, permatomą. Tam nuimu pažymėjimą, pažymiu tik apskritimą, stengiuosi kuo tiksliau paspausti ant apskritimo linijos ir ant spalvos paspaudžiu dešinį pelės klavišą. Tai yra tiksliau nėra linijos. Štai linijos nebeturiu, bet pasiėmus perėjimo efekto įrankį blend, pažymėjus objektus, galima savybių juostoje dar redaguoti, pasirinkti savo nustatymus. Taigi, norint figūras sulieti pasirinkta trajektorija, mes pirmą jas galime sulieti tiesiai, paskui nusipiešus pasirinktą trajektoriją, nurodyti, kad išdėlioti pasirinkta trajektorija. Tačiau tai galime padaryti ir kitu būdu. Pavyzdžiui, turiu dar kartą nupiešiu vieną objektą, kitą objektą, nuspalvinsiu skirtingomis spalvomis ir pasiimu įrankį blend, klaviatūroje nuspaudžiu klavišą Alt ir visada laikau jį nuspaudusi ir dabar laisvo piešimo įrankiu tiesiog galiu piešti trajektoriją, kuria turėtų būti išdėstyti objektai. Štai iš karto objektus gavau išdėstytus pasirinkta arba teisingiau nupiešta trajektorija.